Labas vakaras, čia po Velykinės antradienio vyro čia žinia. Sveiki, malonu, kai Artimas tavo yra prisikėlęs, o ne pasikėlęs. <laughs> <laughs> Na, nu, kaip pats gerbiamas Surskis, sutiko tave Velykas. Na, nu, mano tradicijos neksikeičia. Prieš Velykas, kaip visada, tradiciškai karšlygiškai ieškoju baltų kiaušinių. Aišku, jos randu. Na, nu, ir tada karšlygiškai ieškojo tekojinių ir pietkelnių. Ir tada neišvengiamai ėjoti skladuką parsinešti svagūnų lūkštų. Štai čia šiemet mano Velykų sižetas ir turėjo netikėtą posūkį. Atsisakęs botaninio ir garderobinio metodo, šiemet pasitenkinau flomasteriais. Viešai ant kiaušinių su flomasteriais. Išpalvinau. Vieną kiaušinį tai dailiai nuspalvinau spalvom geltoną ir meliną, o kitą kiaušinį spalvom baltą meliną raudoną. Aišku, ten kur baltą tai nespalvinau, nes nereikia, nes kiaušinis baltas. Na, nu, tai čia supratau, taip, Ukrainos vėliavos spalvos ir Rusijos vėliavos spalvos. Ir tada atlikau geopolitinį aktą. Plačių užmojų, rusiškų spalvų kiaušinių, užsimuojęs plačia trajektorija kaip kimžalas, kad skrenda trenkiau per Ukrainos spalvomis padabintą kiaušinį. Na, ir aišku, turbūt laimėjo Ukrainos kiaušinis, o pačiam teko kamkyti rusiško kiaušinio trynį. Deja, neteko, nebuvo ten jokio trynio ir Baltijų nebuvo. Rūsiško kiaušinių viduje viskas buvo išpūvę ir smirdėjo nesvetiškai. Nu, tu matai, kaip pasaulio tėmos jos atsispindi ir šventinių pusryčių. Tematikoje. Na, nu, o mes savo ruoštų į savo laidą įdėjome jau iš tokių šviežesnių naujienų. Lietuvoje maistas darosi toks brangus, kad kiekvieną vakarienę tampa šventinė. Matijo šaitis uždarys fabriką Rusijoje. Kai tikras pakankamai didelę spyną. Rusija pagražino sparnuotomis raketomis apšaudyti Kalėdų senelio rezidenciją, jei Suomija įstos į NATO. Pažiūrėkit, jūs vedit apskritą. Iš tikrųjų, šių metų vidutinis dalykas ir kokia pokyčių dinamika palyginus su praėjusiu dalyku? Ne, bet spėjau, kad šiandien tas stalas brangesnis gaunasi. Gaunasi. Vaikai paaugo, valgo daugiau, nu ir svečiu atėjo vis tiek ne kaip per karantiną. Ir dar infliacija. Nu, jei taip ir toliau, tai kitais metais Velykas teks išsaugti. Mūsų šeimai užteks tik vienų švenčių per metus. Kučių? Gelovina. Ryžutė. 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 Vykite šalins apnačius. Laikas į virtuvę valgyti įkučius. Čia ryto kastinis su zita Kematskaitė. Šiandien brangiai kalbėsime apie vėlykų patiekalus, bet ne apie zinosią tradiciją, o apie vėlykų stalą. Kaip jis turėtų būti šiais laikais. Aišku, labai nustepsite, bet mūsų laidos viešnė yra. Politikė, socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė. Prašom, prašom. pažymėkite. Aukti, kai ką? Paiškinkite. Kaip čia pas mus ir pas jūs kraštai? Nesąmonę. Ar skanu taip, kaip ir atrodo? Žinote, kaip sakoma, kaniausias maistas priklauso nuo to, su kokia kompanija valgai. Ir žinoma, iš kokio restorano užsisakai. Tai iškart jūsų ir paklausi, kuo ypatingas šitas šventinis vilikinis stalas. Ar ne tik šita šaltiena. Šaltiena nebloga. Bet labiausiai vilikinis stalas šiemetys įskiria tuo, kad yra žvėriškai brangus. Maisto kainos kyla. Man, pavyzdžiui, visada nuo Velykų stalo skaniausi yra kitos dienos likučiai, bet aš girdėjau, kad šiemet daugybė žmonių neliko likučių. Įsivaizduojate? Viską suvalgė per Velykas. Taigi formuojasi nauja tradicija. Tai formuojasi tik dėl to, kad žmonytės vyriausybė nesumažina pavem maistoje. Aš, pavyzdžiui, girdėjau apie šeimą, kurį ant Velykų stalo pateikė. Tik po vieną mydį žmogui. Įsivaizduojate kokią košmarišką situaciją. Tik po vieną mydį. Aš net pati žinau atveju, kai ant vėlykų stalo pažmonės visai nebuvo Austrių. Ar mano stalo irgi nebuvo? Pausiai. Mm. Tai dėl to, kad žvėriška inflecija, o vyriausybė nemažina PVM maisto. Na, gal tada, atidėkime pokalbį kažkaip tai apie politiką kitam kartui ir kalbėkime apie valdžios. Mane labai įdomina šitą mišrainę. Mišrainė <laughs> yra kaip ir vyriausybės pastangos valdyti infleciją. Daug visko prideda vis tiek neskanu, kol nėra majonezo. O kas yra majonezas? Majonezas tai sumažintas. PWM maistui. Palaukit, gerbiamą Viliją, nelabai supratau. PWM yra majonezas? Gal čia ne visai tiksliai pasakiau. Sakyčiau, PWM maistui turi būti nedidesnis nei varškės ribumas. 9 procentai čia jau didžiausia riba. Jeigu daugiau, jau nesveika. Aš pati nelabai suprantu, apie ką mes čia kalbame, bet kaip profesionali laidų vedėjai, tęsiu toliau. Tai kokios jūsų dalykynės tradicijos? Labai paprastos. Margučiai, paburbėjimas ant valdžios, o tada kepsnys. Manau, kaip ir pas visus paprastus žmonės. O desertai? Desserto nevalgau. Juk nieko nesaldžiau, kai pergalė rinkimuose, todėl palauksiu. Gerbiamą Vilį, jūs užsiminėte apie margučius. Tai... Kokią techniką jūs uh, naudojate? Na, tą pasimamarginate. Svūku, na, lūk, štai vaškas, braziliškas metodas. Braziliškas spaudinėjimas. Ne. Aš pastaruoju metu naudoju pirkimo techniką. Einu ir perku margučius su belgiškų šokoladu. Aišku, Lietuvoje, kur PVM maistų nesumažintas, žmonės yra priversti pirkti paprastus kiaušinius. Ir man dėl to labai skaudu. O šimonytės vyriausybė absoliučiai nieko nedaro, kad tai pakeistų. Ah, bet kainos auga visur. Sutinku. Belgijoje aš ant rizoto per tarką triufelį perbraukiu jau ne tris kartus. O, o kiek kartų jūs perbraukėte per dar ketriuselį? O, aš visai nedarboju. Ir tik dėl to, kad Lietuvoje nesumažintas PVM tarifas maistui. Dėl žvėriškai brangaus maisto žmonės įima valgyti bet ką. Margarina pigiausiai deša, smernelis nedabando suvalgyti sociodemsų. Tikriausiai matote, kaip apkaramti mūsų reitingus. Nesidomėjau, bet galėčiau aš jums e, priminti e, kokią nors žemaitišką patalpą apie tai. Viskas žvėriškai brangsta. Aišku, patikimiausia priemonė prieš infliaciją yra europarlamentarės algaras. Bet aš tiek siūlyčiau sumažinti PVM tarifą maistui. Prisiminiu, jei košia bespigų, tai šeimininkė besarmatos. Ne, aš tiesiog prisiminiau kažkokį posakį, pasakyti, čiagi ne, ne TV forma, čia yra rytokastinis. Aš aišku, kiek įsiplėpėjau e, apie tą PVM, e, bet yra prie šventinės stalo ir kitų įdomių temų, pavyzdžiui, mm. MPDM, MMA. MMA, kiek ne apie tai? Europos Sąjungoje tik Estija, Danija ir Lietuva netaiko lengvatinių PVM maistui. Lietuva yra vienintelis katalikiškas kraštas, kur PVM maistui nesumažintas. Ir tai, kai valdžioje krikščionys demokratai. Atsiprašau, bet man atrodo, kad per šias Velykas kainos prisikėlė labiau negu kas nors kitas. Taip, bet Velykas yra ir susitaikymo metas. Ačiū, kad priminėte. Šimonytės ministrai tegų susitaiko, kad kita kadencija jau nebebus valdžioje. Aha, gal tiek to, palikime tą susitaikymą, galų gale baikime laidą ir pradėkime valgyti. Oh. Reikėjo jums vakar ateiti. Va tada tai stalas buvo. O čia tai tik likučiai. Paragauti, paragauti, va, va, va šitą. Žvėriškai brangus, bet, bet per šventęs galima nuodėmę ir su 21 procentų tarifu padaryti. Va toks mūsų ryto kastytis. Tegul nuo šitų bayšių. Pilvasių su būna, ja, nu jau ne, ne, pat, pat. nu vakar. Jis nu visą jau nu vakar. Nebrangiškai, tai jau nu kelias. Ne, kamera, ne kelias. O čia <coughs> nu kažkas nu visų vakar. Gerai, upsurskiai, jūs galite politologiškai, bet taip suprantamai paaiškinti, ko taip Rusija nenori, kad Suomija taptų NATO nare. Jūs jau yra esama būt. Tai netikslaus. Rusija ne tai, kad nenori. Rusija jinai bijo. Čia skirtingi dalykai. Na nu gerai, tai tada paklausim tai, o ko Rusija bijo iš Suomijos įstojimo į NATO. Nes tada Suomija nebebijos Rusijos. Abijojimas ir nebebijojimas yra du skirtingi josmai. Nu, didelio čia daikto, kad nebebijos. Drasiausio Suomio ir Naglo Ruso atvejais istorijoje jau yra nutikęs. Tai vadinasi Žiemos karų. Nu iki šiol sklinda legendos apie Suomijos sniperius suslydę ir kilerius su finkom. Tai dabar įsivaizduokite, jeigu prasideda Žiemos karo antroji dalis. Rusija turi kariau dviem frontais? Dar blogiau, Rusijams vienamą reiks liekti į šiaurę prie Suomijos sienos. O vasara į Ukrainą slaukus. O kitą žiemą vėl į Suomiją. A po to ir vėl į Rostovą prie Ukrainos. A, rusai bus kaip migruojantis paukščiai, tik priešingą krepkiam. A estai, stovės prie sėdos, žiūrės į dangų ir sakys, va, rusai. <gly> <laughs> Suomija skrenda. Sveikata. Ačiū. Buvo žiemos, sakys esi. Na bet tą nepavarkstai pruskeliai, tu da sudano Murmansko iki rostovai ir atgal. Iš pradžių Putinas juos lydės, kaip kad garbės jį lydėjo, kai jis susiskrido su gerbiamas skraidiklė. O patogirdėsim tik tai liūdną šauktinių kliksmą, liudesnį nei iškrentančių žasų. Ir su kiekvienu sezonu rusų taktinės bataliono grupės vis mažes ir mažes. Tai dabar siprandėt, kodėl Rusija tai bijo suomenarystės NATO? Rusai moka kariauti tiek 3 dienas, o ne visą žiemą ir visą vasarą. Bet čia ne blogiausias scenarijus Rusijai. O pagalvokite, o kas pavasarį žydins akurvams, kai šitie, japonai pabandys atimti kurylus salas. Nu, Laksti tarp Murmansko, Rostovo ir Kurylo rusams būtų dar sunkiau. Čia jau mirties trigonometrija. Šitas trikampis yra daug mirtinesnis negu Bermudų trikampis ir meilės trikampis. Žiema karas su Suomijais. Pavasarį su Japonais, vasarą su Ukrainiečiais. Ar rudenį? Ar rudenį rusas kausi su depresija ir alkagalizmu? Rudenį Rusijoje labai niūrus. Visai kaip gyvenimas fronti. Yra būdas išvengti tokios scenarijaus. Na nu, tai tą ta prasme, reikia nedaryti vyvaldžio metų laikų, reikia iš karto perėti prie reikviem Putinui. Sūrskė, Matijo Šačiovis dar laikosi savo ir dar neuždarinė verslų Rusijai. Garsius į skaunietiškas atkaklumas, jeigu jau biznį pradėjai, tai nepaigsi, kol nebangrutosi. Labas vakaras, čia landa surūta laida, kurioje išgirsite visas nuomonės ir jos visos bus išrėktos ant kitų laidos svečių. Tikėkime, taip nutiks ir šį kartą, nes mūsų studijoje vieši Kauno meras, visvaldas Matijošaitės. Aišku, apie Kauną mes nekalbėsime, Kaunų dabar labiausiai domisi kultūrininkai ir STT. Kalbėsime apie visai kitus reikalus. Pone Matijo Šaitį, prieš kelias dienas jūs atšventėte savo 65 jubiliejų sveikinu. Ačiū, bet aš ne atšvenčiau, o pasitikau savo gimtadienį. Nes atšvest nepavyko, todėl kad man viešųjų ryšių agentūra pasakė, kad dabar šaudyti feierverkus neskoninga ir nejautru. Šiaip tai feierverkus šaudyti visada yra neskoninga ir nejautru. Bet aišku, ne jūsų asmeniniai kalendorniai pasiekimai mus labiausiai domina. Kalbėsime apie jūsų verslą Rusijoje. Polimas nežmoniškas. Prieš mane mestas ginklas pats baisiausias ginklas, koks tik gali būti mestas prieš verslą. Tai yra Olegas Šurajavas. Ir žinot, kas yra baisiaiausia? Kas? Tai, kad jis tą daro savo iniciatyvą. Turiu minį, kad jam už tai niekas nemoka. Mhm. Na nu, tai jūs įsivaizduokit, iki kokio lygio yra nusirytus visuomenė, ypač Vilniaus, kad puolamas verslas, o už tai nieko negaunama. Tai ar už tokią Lietuvą kovoju? Taip, kaip, kaip suprantu, viešųjų ryšių kampanija jums patarė eiti į viešumą, ar ne, į žiniasklaidą ir išsakyti savo poziciją? Ne. Kai turi neviešų ryšių su Rusija, jokie viešieji ryšiai nepadės. Aš esu atsidūręs situacijai be išeities. Na, jūs visada galite išeiti iš Rusijos. Išeimas būtų kaip ir išeitis, ar ne? A, jums tai reikia uždaryti savo fabriką Rusijoje. Taip kalba tik tie, kurie patys niekada neturėjo fabriko Rusijoje. Uždaryti fabriko neįmanoma. Fabrikas nėra papuolų dėžutė, kurią gali bet kada uždaryti arba panorėjęs atidaryti. Uždaryti gali nusikaltėlį. Beje, pats tai sudarė, kai dirbo milicijoje. Bet uždaryti fabriką neįmanoma. Na, mes konsultavome su uždarimo specialistais. Kas čia tokie? Buvom durų parduotuvėje. Tai mus patikino, kad uždaryti galima kaip ir bet ką. Tai reikia uždėti spyną ir pasukti raktą. Tik prieš tai dar būtina patikrinti, ar nieko viduje neliko ir išjungti šviesą. Jeigu aš tai padaryčiau, žmonės nesuprastų. Na mes konsultavomės ir su specialistais dėl šio reikalo. Kokiais? Su filologais. Tai jis sakė, kad jei ant uždarytų durų priklijuotume užrašą fabrikas uždarytas, tai dauguma žmonių suprastų, kad jis ir yra uždarytas. Bet darbuotojai įliptų pro langus į savo darbo vietas. Uh, ir norite pasakyti, kad uh, dirbtų toliau, ar ne? Arba viską išplėštų. Matote, Rusijoje fabrikai būna tik dviejų rūšių - arba veikiantis, arba išplėšti. Sustabdytų nebūna. Rusija nesustabdoma, bet to ten yra gilios fabrikų plėšymo tradicijos. Bet galbūt vis tik verta susitaikyti su praradimais, kad išsaugotume savo sąžinę ir reputaciją? Aš nežinau, kodėl visi taip kimba prie mūsų sąžinės ir reputacijos. Mes juk dirbam Rusijoje. Ten nereikia nei sąžinės, nei reputacijos. Ten reikia leidimų ir darbuotojų. O mes turim ir vienus, ir kitus. Bet juk yra ir kitų būdų atsikratyti verslo Rusijoje. Žinau, iš karto atsirado verslininkų, kurie pasiūlė mūsų fabriką nupirkti. Bet, bet, visų pirma, jie pasiūlė mokėti rubliais, o visų pirma, pasiūlė per mažai. Todėl mes nu, buvom priversti tęsti veiklą Rusijoje. Priversti. Nu, tai matot, mes ten buvom labai gerai sitvirtinę. Mūsų darbuotojai jau beveik nevalgė žaliavų iš fabriko. O Rusijoje to pasiekė tik tai vienas kitas fabrikas, o mums pavyko. O bet o tada užgriuvo visos tos globalinės problemos. Karas ir šuraivas. Nu, su pirmu dar kažkaip susigyveno. Bet tas antras, kaip sakiau, tai yra baisiausias ginklas. Kalbėjote, kad iš Rusijos pasitrauksite per keturis? Mėnesius atleiskite, bet man atrodo, kad per tiek laiko galima įeiti į Rusiją ir išeiti, o jums juk tai reikia tik išeiti. Kodėl taip ilgai? Keturi mėnesiai yra toks laiko tarpas, per kurį galima paruošti visus dokumentus, o tada sužinoti, kad karas baigėsi, valiau, viskas normaliai, galim dirbti toliau. A, gerai, tuomet kasgi vis dėlto yra sudėtingiausia uždarant fabriką? Atleisi žmonės? Oi ne, atleisi žmonės tai visai nesudėtinga. Raštelis, vokelis ir pašalvon. Sudėtingiausia yra sutvarkyti buhalteriją. Na nu, ypač kai pamatai, kiek fabrikas Rusijoje generuoja pelną, tada supranti, kad jokios ekonominės logikos uždaryti tą fabriką nėra. Na, nu, kad tai yra tiesiog neįmanoma. Gerai, tuomet aš vėl pakartosiu specialistus iš durų parduotuvės ir filologijos fakulteto. Uždaryti galima bet ką, tik reikia dar užrašyti, kad uždaryta. Tokiu būdu taptumėte meru, kuris neturi verslo Rusijoje. Kitaip sakant, eilinių Lietuvos merų. Rūte, o jūs galėtumėte uždaryti savo laidą. Vat taip, dabar staigiai, va taip iš karto ir tapti eilinę Lietuvos. Na, nu, nebent su keistu kanalu YouTube. Na tai ir visas laikas, kurį šiandien turėjome landoje, dar kartą pasidžiaukime, kad mūsų laida yra kuriama ir rodoma ne Rusijoje. Ir man reikia atsakyti jūsų klausimą. Mere, su gimimo diena. Ačiū. Gerbiamas Urshkį, gal Mūdu galėtume pas, kokia, pateikti analizę, kas ten įvyko su to kreiseriu Rusijos rū, Maskva. Aš supratau, mes ne tik galėtume, mes ir privalėtumėme pateikti analizę. Analizė labai paprasta. Anautą nulą. Teiskime laiką. Minutačka, kolega. Šitai nu, visi žino, bet mes privalom išanalizuoti nuskendimo priežastis. Kaip pasakyti šį šitpelį? Reiškia, siką turim. Iš karto galima atmesti versiją, kad rusiška vandenė karablių nudaužė ukrainiečių priešlaivinės sprenotosios raketos Neptūn. Iš kur tokios toliai einančios išvados? Aiškinu, Rusija jau seniai yra pareiškusi, kad Ukrainos oro pajėgos jau seniai yra sunaikintos. Na, nu, buvo toks pareiškimas. Va būtent. Tai žymiai tikinamesnė versija būtų, kad pats gelmių ge gerbiamas dievas Neptūmadinas pats išlindo ir su savo trys akių pamovė ant trys akių tą gerbiamą laivą. Na, jeigu paklausytumėt Rusijos propagandas, tai čia tikrai labiau toksai tikėtinas variantas. O gal laivas... Buvo pacifistas ir protesto prieš karą vardan pats nusiskandino. Labai tikėtina versija. Prasimušęs jau skiles, kad tik nereikėtų agresijos vykdyti. Įvykdė savo specialią pavadinę, neį pavadininę operaciją, leisusiu pajūkovi. O gal ką gebešnikai sužinojo apie pacifistinės Moskvos? Nuostatas varkšą pašalino. Juo, jūs labai profesionaliai alinantį analitinį, atsiprašau, darbą dirbti pradėjote. Alinantį analitinį, tikrai, <laughs> tikrai. Dar galiu dar durti versiją, kad laivas papsinodėjo, sugadusių netlaikiusių laiko tiesių to sausudavinį ir apsi, apsividuriavo, išsiunodėjo ir, ir pa, išvertęs pilvą į paviršių paploduriavo ir po tom paskendo. Okay. Okay. Matom, versijų labai daug, bet gerbiamasis kokios būtų išvedos. Išvedos yra dvi ir jos yra sekinčios. Pirma, Maskva tikrai, tikrai, tikrai nenukrainiečių raketų paskendo, nes yra ir kitų visiškai priežasčių paskendimui. A, antra išvada kokia būtų? Antra išvada būtų sekanti. Rusijos politikai neišvengiami reikalingi pokyčiai gal padetalizuokit, prašom, šį pamastymą. Ar jūs, piliukas, prisiminkit kreiserį Evrorą, kurio tuščias šuvis 17 metais, 2020-aisiais, tapo signalų pradėti pulti į bal... žiemos rūmus. Vos nepasakiau baltosios, žiemos. Dabar žinau, baltą <laughs> Rusiją. <laughs> Na nu, bet kas iš viso to? Na nu ir tas iš to, kad Rusijoje tokia jau tvarka, kai Krei, kreiseris pykštelė, arba pykštelės pas, pa, paskestė, tai Rusijoje prasideda nenumaldami pokyčiai politiniai. Sakot, laukia dar viena šturmą. Neišvengiamai laukia, tik šį kartą įvyks šturmas nežymus rūmų, o pripiršto bunkerio Uralo kalnuose. Labadienu, ponička. Ai... Tai sakot, skaitot? A ką skaitot? Mėstara ar margarita, mano mėgstamiausia knyga. Boniškai, na, na pavaduokime, ar, ar kažką panašų į šitą knygą iš šūnų. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Vabav, va, šitoj pavietai Anuškas išėlėja saulėgražų aliejų. Ką jūs pasakyt? Ha, pagaliau sugražinau į realybę. Tai pasikalbėkime, nu prašau. O, o tu tas jaunimas šiais laikais, nuimdęs į visas knygas, visai apie realų bendravimą padarė šias. Apie ką mes, ponė, su jumis galim kalbėtis? Tai kad ir apie knygas tas pačias. Va, jūsų mėgstamiausia knyga yra, kaip patau, meistras ir margarita. O jūs galite manęs paklausti, kokią literatūrą aš mėgstu. Na gerai. Ir kokiągi literatūrą jūs mėgstate? O jau, ačiū, jūs užtokį netikėtą klausimą. Na, įvairią. Supratau. Mhm. Ačiū už atsakymą. Na, nu, ko jūs vieną dabar pabėgot? Na, na, nu, na, nu, na, ar žinot kokią mano pati mylimiausią knygą, bet ir nežinot? Mažasis princas. Mažasis princesas. Taip, mažasis princesas. Oi, ponė, ponė, betgi čia yra banaliausias įmanomas atsakymas į klausimą, ar mėgstate literatūrą, kokias knygas skaitote. O, gražai, kitaip sakykit. Tai tada mano mėgstamiausia knyga yra Paulo Koelijo. <laughs> Paulo Koelijo norėtų pasakyti. E, tai žinokite, tai čia ne knyga urakytojas. Ir tai ne mažiau banalus atsakymas, ne mažasis princas. Na, nu, rūpų žinau, kas čia dabar yra... Ne, ne. Pone, aš nežinau, jūs bent jau skaitėte tas knygas? Ai jau taip pat nuo dušos pasakyti? Nu tai jau pasakykit. Na tai jau neskaičiau, bet atgirdėjau, kad labai žmonės skaito. O, o tai, ką esate iš tikrųjų, skaičiusi ir taip nuoširdžiai patiko. Maluka. Ponia. Ponia, aš irgi esu skaičiusi maluka. Ponia, o tai jums labiau patiko moteris kerštas ar šiuklyno žmonės? Aiš, žinot, man visgi labiau patiko žodieji žaižiai. Oi, Oi ponia. Ir šitą kokią gerą. O jūs kraujo skalą neskaitėt? Oi, ne, žinot, va šitos ir neskaičiau. Nu tai žinokit, eime su manimi išgerti kavos. Aš jums viską papasakosiu. Žinokit, kaip malonu, na tikrai jau maniau, kad šiais laikais maluko niekas nebeskaito. Na, tai... Ui, ką, žiūrėk. Aš netgi potėriu vakarais. Aha. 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 Šiandien mūsų laidoje tiek, susitiksim rytoj. Na, mevziria, ką aš pasimis lygiau šiltųje pašvenčių vilikinių. Piškutinė sytės, mišrainių keletą. Kodėl klausėt? Nesakau, gal pasidarykim bendrą vakarienį išlikūčių. Šiaip tai gerai, gal? O ką jums atsinešit? Šekutė. <laughs> Palaukit, kuris dabar be manęs einat? Kur jūs be manęs einat?